girdi. Artan galamız girdi. Thank you.
Thank you.
Iš tikrųjų bus savotiškas debutas. Čia su Kebryte pasitarėm. Ir atėjo laikas tokiam mūsų senam gabalui, kurį iš tikrųjų su šito sąstatu dar negrojom. Ir jis vadinasi One Time Woman. Parašytas kažkada labai labai senai. Ir esame tu pats žinai. One Time Woman, babe. Nuostabus gabalas. Man klausykis visi. We'll be right back.
labai ypatingą svečią, Marko iš Suomijos. Tai pasilikit po to ir prašau priimkit Marko, ok? Ačiū jums, Chebryte! Thank you.
ir Linas Linas.